Labadiena, eteryje laida Krepšinio savaitė. Kaip ir įprasta mūsų laidoje, daug dėmesio skirsime Lietuvos komandų pasirodymams Eurolygoje ir Europos taurėje. Europos taurė ir toliau lieka užkeikta Panevėžio Lietkabelio klubui, kuris antradienio vakarą 72-76 pralaimėjo Liublianos C2 Olimpijai. Pastarųjų gretose rungtyniauja lietuvis Martinas Gepinas, o šeimininkai jau rungtynių pradžioje šovė į priekį triuškinančių skirtumų. Po dviejų kėlinių Lietkabelis į Rūbinę išėjo turėdamas 20 taškų deficitą. Be to panevėžiečiai per pirmąją rungtynių pusę nepataikė nei vieno tolimo metimo. Iš viso dvikovoje Lietkabelis pataikė 5 tritaškius iš 27. Tačiau net ir esant tokiai katastrofiškai situacijai, Lietkabelis išsilaikė kovoje. Sumažino skirtumą iki 4 taškų, tačiau to pergaliai nepakako. Artėjančią savaitę Lietkabelio laukia rungtynės namuose su Presopurgo komanda. Vos neprisižaidę Kauno Žalgirio krepšininkai išvykų į Italiją seriją pradėjo pergalingai. Kauniečiai 71-68 įveikė Bolonijos Virtus krepšininkus. O viskas galėjo baigtis ir blogiau, kadangi paskutinėmis akimirkomis šeimininkai turėjo 3 galimybės išplėšti pratęsimą. Belieka tik padėkoti Dievui, kad visi tie metimai buvo netaiklus ir Žalgiris šiaip netaip išsikapstė. Rungtynės Bolonijoje ilgam įsimins Dovydui Giedraičiui, kuris pakartojo Eurolygos rezultatyvumo rekordą. Dar daugiau, jis pagerino naudingumo ir sužaistų minučių rekordus. Giedraičio sąskaitoje 15 taškų ir svarų žodį rungtynių pabaigoje tarė ir Alinas Smailagičius, pelnęs 9 taškus ir atkovojęs 6 kamuolius. 11 taškų ir 8 rezultatyvūs perdavimai Savano Francisko kraityje. Edgaras Ulanovas prie pergalės prisidėjo 10 pelnytų taškų. Kauniečiai priekį išsiveržė pirmojo ir antrojo kėlinių sandūroje, kuomet spurtavo net 15-0. Tai padėjo kauniečiams įgyti dviženklį pranašumą. Po 2 kėlinių kauniečiai pirmavo 44-30. Vis dėlto po pertraukos šeimininkai grįžo į rungtynes. Ketvirtajame kėlinyje Bolonijos klubas net buvo įsiveržęs į priekį, tačiau paskutinių minučių drama sėkmingiau baigėsi kauniečiams. Pagaliau šventė atkeliavo ir į kitų Lietuvos komandų kiemą. Vilniaus Ryto krepšininkai atidarė pergalių kraitį FIBA Čempionų lygoje ir 98-75 įveikė Vroclavo Šliosk. Pagrindiniu vilniečių pergalės kalviu tapo Gytis Radzevičius, sužaidęs rezultatyviausias rungtynes su Ryto apranga. Jis pelnė 23 taškus ir surinko 30 naudingumo balų. Ankstesnis rekordas buvo pasiektas 2021-aisiais, kuomet jis dvikovoje su Pasvalio Pieno žvaigždėmis surinko 22 taškus. Vilniečiai priekį šovė jau pačioje dvikovos pradžioje, o po pertraukos skirtumas augo iki 21 taško. Vėliau lenkai dar priartėjo iki 11 taškų, tačiau paskutinį žodį dvikovoje tarė R.J. Kaulas, surinkęs 8 taškus iš eilės ir įtvirtinęs Ryto pergalę. Kitą susitikimą Čempionų lygoje Rytas žais spalio 30-ąją prieš Šompatėjaus Palko, taip pat namuose. Po 3 pralaimėjimų iš eilės pergalę Europos taurėje džiaugiasi Vilniaus Wolves, kuri įveikė vienus iš turnyro favoritų Badalono Žuventud ekipą 86-63. Ši pergalė didžiausias Vilkų laimėjimas per klubo istoriją Europos taurėje. Iki šiol rekordinę pergalę Wolves pasiekė šių metų pradžioje, kuomet 18 taškų buvo įveikę Venecijos Umana Rejar. Šių rungtynių pagrindinis herojus Anthony Kovadas, kuris per 30 minučių surinko 26 taškus bei 33 naudingumo balus. Tai rezultatyviausias ir naudingiausios Anthony Kovado rungtynės su Wolves apranga. Ši Vilkų pergalė neabejotinai geriausia gimtadienio dovana treneriui Alessandro Magro, kuris spalio 14-ąją šventė 42-ąjį gimtadienį. Pagrindinis rungtynių lūžis įvyko iškart po pertraukos. Trečiąjį kėlinį Vilkai laimėjo 28-15 ir nutolo 14 taškų skirtumu. Ketvirtajame kėlinyje Vilkai toliau nestojo, didino skirtumą ir džiaugiasi pirmuoju sezono laimėjimu Europoje. Laidos pabaigoje dar kartą sugrįžkime prie Žalgirio ir prisiminkime, kaip kauniečiai panaikino 27 taškų deficitą ir Eurolygos dvigubą savaitę pabaigė antrąją pergalę iš tiek pat galimų. Žaliai balti 85-82 nugalėjo Milano Emporio Armani krepšininkus, nors trečiajame kėlinyje komandas vienu metu skyrė net 27 taškai. Daugelis komandų esant tokiam deficitui tiesiog pasiduotų, tačiau Žalgiris nepasidavė. Pamažu mažino skirtumą, o spaudimas nuo visos aikštės davė rezultatų. Galiausiai likus 100 sekundžių komanda skyrė tik vienas metimas. Rungtynių nugalėtojas sprendėsi prie baudų metimo linijos,
Žalgiris šioje serijoje atrodė labai užtikrintai ir šaltakraujiškai, o Leandro Polmaro neišnaudojo progos išlyginti rezultatą. Žodis neįmanoma čia per kuklus apibūdinti tai, ką ketvirtadienio vakarą padarė Andrė Trinkieri auklėtiniai. Prie šios sunkiai suvokiamos pergalės daugiausiai prisidėjo dar kartą Eurolygos rekordus karjeroje gerinęs Dovydas Giedraitis, peldęs 21 tašką, o 17 pridėjo Silvainas Francisko. Deividas Sirvydis pridėjo 11. Tačiau pagrindiniai sugrįžimo kalviai yra visa komanda, kuri trečiajame kėlinyje dar atsiliko triuškinančių skirtumų. Tačiau kauniečiai ateities kartoms parodė, kad nereikia pasiduoti net tada, kai atrodytų situacija yra labai sudėtinga. Sugrįžimas iš 27 taškų deficito antras didžiausias per visą modernios Eurolygos istoriją. Be to, šis sugrįžimas pats didžiausias per visą kauniečių istoriją. 7 taškais aplenktas pastarasis sugrįžimas, kai 2022 rungtynėse su Berlyno Alba išlipta iš 20 taškų deficito. Na, absoliutus Eurolygos rekordas pagal šią kategoriją priklauso Gdynės klubui, kuris sugebėjo per 1 rungtynės panaikinti 28 taškų deficitą. Įstabi kauniečių pergalė pakėlė žalgiriečius į turnyro lentelės viršų. Dabar kauniečiai spalio 18 dieną dalinosi 2-3 vietomis su Šarūno Jasikevičiaus treniruojama Stambulo Fenerbahče. Kitą savaitę Kauno Žalgirio arenoje viešės Tel Avivo Maccabi, kuri po 4 rungtynių Eurolygoje turi 2 pergales. O šiais įspūdingais kadrais leiskite pabaigti laidą Krepšinio savaitė. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo kitą kartą.